Sveiki visi, laba diena. Šiandien paskutinę savaitę, kaip žaisiu Teleauto per ganėtinai ilgą laiką, tai einam pasitikrinti savo turimus bilietus ir jų yra šią savaitę 17, 14 čia ir 3 čia. Tie 3 iškart matos nelaimingi, visiškai tragiškai blogi bilietai, nieko gero netnešė, ne vienas iš jų. Einam patikrinti realius bilietus. Tikiuosi, čia bus laimėjimas, nes nu, nieko nelaimėjom per tiek laiko, tai kažkaip jau reikėtų pradėti atsiminėti laimėjimus. Tai pirmas bilietas 027 8875. Tikrinam, bilietas nieko nelaimėjo. Kažkaip įtariu, kad labai daug tokių dalykų mes čia girdėsim, kad bilietas nelaimėjo. Tikrinam kitą. 027 8783. Tikrinti. Bilietas nelaimingas. Gerai, viskas eina kaip įprastai. Nekaip. Toliau. 027 9664. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinam kitą. Ką mums kitas bilietas žada? Turbūt nieko, bet žiūrim kaip iš tiesų. 027 9652. O, jūsų laimėjimas 1 euras. Nu ką, nu, labai ačiū. Visą eurą laimėjau. Tikrinam kitą. 03 02 4 8 3. Tikrinam. Bilietas nieko nelaimėjo. Tikrinam kitą. 03 02 4 3 2. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Nu, kada prasidės laimėjimai? Tikrinam kitą. 05 05 05 1. O, čia geras numeris, toks tikrai turi laimėti. Kaip tai nieko? Koks prastas. Tokį išmest, bet šitą dar ir supliešitą išmest. Gerai. Tikrinam kitą bilietą. 05 05 04 3. Tikrinam. Sveikinam, jūsų bilietas nieko nelaimėjo. Toliau. Sekantis bilietas. 04 8 6 3 5 9. Tikrinti. Bilietas vėl nieko nelaimėjo. Tai kurgi tie laimingi bilietai nukeliauja? 05 99 6 8 9. Tikrinti. Bilietas nieko nelaimėjo. Kur laimėjimai? Man smalsu pradeda darytis. Gerai. 05 7 5 4 1 4. Tikrinam. Bilietas nelaimingas. Turbūt dėl to ir suprantat, kodėl Teleauto žaidžiu tik per šventes, bet ir tai. Po švenčių labai gaila būna, kad žaidžiu. 06 00 7 99. Tikrinti. Sveikiname, jūs nelaimėjote. Nu, du bilietai lyko. Kas čia bus gero? 05 77 99 4. Tikrinti. O, visas euras. Pažiūrim bilietą. Kampus gavome. Nu, sekantis bilietas tai tikrai turi būti laimingas. Ir čia laimėjimo suma bus didžiulė. 05 77 98 2. Nieko. Bilietas nieko nelaimėjo.
Tai va, šiandien turim tik tais du laimėjimus. Labai įprastai, nieko gero. Tai va, su Teleloto, manau, jau ilgam laikui vėl baigsis video, nes nieko įdomaus iš to nelabai išgaunu, nieko nelaimiu ir toks neįdomus video gaunas. Bent jau asmeniškai man. Tai va, nebent labai norėsit Teleloto per tam tikrus žaidimus, nu tai parašykit komentaruose, praneškit, tada gal ir įsigysiu vieną kitą 10 bilietų. Ir tam kartui tiek dar paprašysiu prisijungti prie kanalo remėjų sąrašo, kurio neturiu kaip dabar užmest ant ekrano, tai tiesiog paremkit kanalą. Visą informaciją rasite video aprašyme ir komentaruose. Tai va, ir tam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Viso gero.